Seneliai, aš atvažiavau. Ugh, man reikia cigaretės. Tai aš gal cepelinų norėčiau visai vakarienį. Cepelinų. Tu vaikas vėl alkanas, bet aš negaminti. Voltas. Užsakysiu voltą, gerai? Gerai. O tai, pala, tai naminis maistas taip pat neegzistuoja? Balniukai! Birilas! Seneli, aš tavęs noriu paklausti, kaip tu šiandien jauties? Nuo 1 iki 10. Manau, jog solidus 7,5. Aš atsakiau taip, bet tačiau aš iš tiesų manau, kad skalės yra žmonijos išgalvotas įrankis. Iš tiesų visi dalykai turėtų būti matuojami jausmais. Scratching on the microphone, vibe be the bullet. Man nelabai patiko. Jo, nerealiai jaunatviški.